Sveiki. Štai prasidėjo paskutinis metų mėnuo, su juo kartu prasidėjo ir adventinis laikotarpis. Visi nukreipėme savo žvilgsnius, laukdami kalėdų, laukdami metų kulminacijos ir šventės. Svarbiausios krikščioniškame kalendorijoje Kristaus užgimimo, Kristaus mūsų vilties išganytojo, gerosios žinios šauklio ir įkūnytojo. Tad kaip tikintieji mes savo bažnyčioje rengiame labdaros akciją, kviečiame aukoti žmonės skurstantiesiems rūbus, avalinę, pinigus, maisto produktus ar knygas, kurias galėsime išdalinti likus kelioms dienoms iki kalėdų stokojantiems žmonėms. Evangelija juk ir kalba apie tai, kad skurstantys, skurde ir nuodėmėje paskendę žmonės sulaukia Dievo rūpesčio, Dievo meilės, dovanos Jėzaus Kristaus, kuris atėjo šitą žemę, kaip kūdikis, užaugo, subrendo, skelbė Evangeliją ir galiausiai paukojo save už žmonių vargą, už žmonių nuodėmes, tam, kad atpirktų kiekvieną iš mūsų sau ir savo karalystį. Kad kiekvienas iš mūsų patikėjęs Kristumi galėtume turėti viltį, sąžinės ramybę ir amžinai gyvenimą. Tad broliai, seserys, laukdami kalėdų, ne tik laukime stebuklo savo pačių atžvilgių, ne tik galvokime apie tai, kokias dovanas dovanosime artimiems žmonėms, kokias dovanas gausime iš artimų žmonių. Tai gerai, tai gražu ir tai skatintina. Bet tuo pat metu pagalvokime, ką gero galim padaryti stokojantiems, skurstantiems žmonėms, kurie yra aplink mūsų. Prisijunkite prie mūsų bažnyčios rengiamos akcijos. Prisijunkite prie kitų bažnyčių rengimo akcijų. Patys padarykite gerą šalia esantiems žmonėms. Ir Dievo gerumas, Dievo meilė ir Dievo atlygis bus su kiekvienu iš jūsų. Linkiu Dievo ramybės ir te. Jo dvasia būna su jumis šio advento metu.